Sveiki visi ir ačiū, kad įsijungėte šią tiesioginę transliaciją jūsų ekranuose. Vaizdas tiesiai iš šeštas kartas pailiui. Taip pat, jeigu neskaičiuotume to praėjusio sezono, Paulius Valinskas turi lygio pranašumą ten prieš Simą Galdiką. Dabar Peina Žovo Dregičius drebina lanką. Vidurio polės, Griciūnas atsako prieš tai į tuos Gregį. Gero žaidimo taip pat reikės Neptūnui. Reikės turbūt ir gero klaido metrikio žaidimo. Čia Deividas Gailius. Kamuolį Neptūnas Gailius. Liko laisvas iš trijų taškų zonas. Prieš tai prametė, dabar pataiko. Išmuštas kamuolys jam iš rankų. Kalaitzakis pasileidžia į priekį ir pelno du taškus. Iš kreiputės. Čia ir Gagičiui Venskus. Tačiau liko Mažeika laisvas ties tritaškio liniją. Ir tą laisvę puikiai išnaudoja dabar. Pradėjo jis rungtynės. 11 taškų Griciūno sąskaitoje, va čia krepšininkai. Vaizdo negadina ir jau įsigailės, 5 sekundės Neptūnui. Matas jo gėlą, nieko nelaukdamas, prieš tai prametė, dabar pataiko tolimą metimą, praktiškai susirena. Tik už šį vakarą pavyko sustabdyti Džordžą Gagičių. Greitoje atakoje 2 Neptūno taškai, 2 iškelti. Kazauskas taip pat atvykęs pasižiūrėti šio vakaro rungtynių tarp Lietkabelio ir Neptūno. Džiugas Slavinskas, 2+1. Vienintelio serijos rungtynėse tarp Lietkabelio ir Neptūno. Gintis Vasiulis užtikrintas, jo dėjimas iš viršaus puikus. Vytenio Lietkabelis gerai užspaudė jį Gabrielius Maldūnas, tačiau Galdikas galiausiai surado, mato jo gėlą. Išsaugojo kamuolį Gailius, surando jo gėlą, čia galingas dėjimas iš viršaus. Smetimo. Iki pilnos laimės Masiulis ir jo galingas atsakas. Skrydis viršumo, tačiau greita kamuolį susigražina panevežiečiai. Paulius Valinskas greitaime puolime. Puolime Masiulis suklaidino Deividą Gailių, Lipkevičius skėščioje rankomis. Tomas Gaidamavičius skėščioje, todėl savo ruoštų tokių yra padarę 17, tačiau ir toliau jie priekyje. Žingis Jenavičius iki galo, 2+4. Paulius Valinskas naudojasi Gagičiaus užtvarą, atakuoja krepšį iš tolimas distancijas ir jo. Savo rankose turi Panevėžio Lietkabelis. Margiris Normantas prieš Martyną Mažeiką. Gailius muša kamuolį. Kalaitzakis suspėja atlikti metimą. Pataiko jį Panajotis Kalaitzakis. 94-93. Pergalingas šūvis čia susirena. Išvedantis Lietkabelį į pergalę. Panajotis Kalaitzakis. 19 taškų jo sąskaitoje. Paskutinis taiklus. Graiko metimas. Ir euforija čia Panevėžio Cido arenoje.